Команда з Павлінімас Пінігеа. Коли рівнув лейка Роши, тільки Роши, що той кіта, що той сьогоднішся, максималус лейкас. Čia viskas yra pažymė taškai padaryti, ta prasme, čia pažymė, tokia dvigubo virvė eina viena, tvirtinta į medžių kamieno apačias vienoje kitoje ir tokie lankas ir du žiedai į tą pačią virvę ir viršui tas pats, ir ten aišku žiedų jie. Тоннельный ляйский, сука, игра!
Andriu, o savo kalbą galėtumėt sukalbėti taip, kad mes nieko nesuprastume? Nu, jūs dabar paprašyti mane po visokias technikas. Nu ką, mes naudojam žmarus, ryšam čiuptukus, dilferiuojam kartais. Nu ir taip toliau. Pasakykite, kai parašėte užduotis, jūs pats per tą numatytą laiko limitą įvykite užduotį ar palikote ir nuspėjote? Na, čia žinokit, turėtų įvykti. Ne, jeigu, ta prasme, manau įveikti. Įveikčiau, ta prasme, bet viskas dar priklauso ne nuo manęs, nuo mano komandos. Dėl to dar ir aišku, ir nereikia įveikti visi, aš kaip įveikti. Jūs pasakykite, kodėl tos užduoties net neįveikė dvi komandos? Apie ką tai byloja? Nu, vienas dalykas tai yra galbūt ten, tai yra estafetės trečias punktas, tai yra nuovargis, galbūt mažiau masto, ta prasme, reikia galbūt daugiau jėgų arba kažkokio techninio veiksmo kitokio, bet dėl to gal nepavyks. O pasakyti, kokia mintis yra užsidėkta pelkėje? Pelkėje? Matot, suprantat, šiaip tai visi kalniečiai, kurie išeina į kalnus, jie turi išmokti pirmą vaikščioti irgi ir stebėti, kaip vaikšti. Todėl dažnai, kadangi mes čia va tiesiogiais asfaltais šalygiais su jais vaikštom, tai žinom, kad jis lygus ir taip toliau. Todėl reikia išmokti vėl šokinėti, lygsvarą laikyti ir taip toliau. O tokių varžybų, na, mintis. Kodėl čia va tiems dalyviams trumšė vandenį, va tokiu oru čia reikia jiems kažką tai veikti, šalti? Nu, va, toro, tai mes užsakinėti mums neišeina, galbūt ir būtų visai gal nieko, bet mes, kaip sakom, toros kalnietiškas, tai šiaip visas tikslas varžybų yra tie žmonės, kurie čia ateina, jie iš tikrųjų važiuoja į kalnus, jie mokosi tos technikos specialios ir atitinkamai varžybos vienas iš jų, kaip sakom, komandos patikrinimo, visos, kaip jie dirba, kaip techniškai viską atlieka, kaip iš esmės dalykai, nu, viens kitą pamatom. Pasakykite, šiame sporte, kada ateina gudrumas? Aš vat kalbu dėl to, kad pamačiau vieną labai gerą dalyką, matyti ir kitiems reikės tai nekopijuoti, kad strategija yra surašoma iš anksto, nu, tai jau čia didysi. Jo, nes vienas toksai dalykas, pirmoji komanda startavusi, jinai savotiškai taptų, kaip sakant, ožiu, kuris visiems parodo, kaip nereikia daryti. Todėl visi turi pateikti savo taktiką, strategijas, kad kaip jie mano, kaip jie keliaus. Ir po to, kad netyčia nekeistų taktikos, pamatė, kad jau, pavyzdžiui, yra efektyvesnių įveikimo būdų ir paprasčiausiai neišsiskirtų tą komandą pirmojo ir paskutinio. Dėl to taip yra atliekama, kad sulyginti jėgas ir sąlygas. Žinokit, jiems ten būna sunku iš tikrųjų, jie ten ilgai tupi, ilgai kažką galvoja. Va, pavyzdžiui, vienoje iš pirmųjų užduočių vietoj to rastų, kodėl nepririšat kokios blondinės? Šiaip čia gera idėja, tas tam pagalvojau, nes iš tikrųjų, kai ketvirtą užduotį jau čia atsivelka, tai ta blondinė jiems taip pakeltų. Čia geras. Tai aš jums daugiau ir neturiu klausimų, jūs apmastykite ir kiekvieno užduotį pablandyti. Ane?